maisto papildai Herbas Stres – tai augalinių ekstraktų ir vitaminų kompleksai nervų sistemai. Sveiki, gerbiami laidos sveikatos kodas žiūrovai. Šiandieną rubrikoje Gyvenkime be ligų kalbėsime apie tulžies pūslės akmenligę. Aš esu gydytoja kardiologė ir neretai savo ligoniams kalbu apie gyvensenos svarbą širdies ir kraujagyslių ligų prevencijoje. Tačiau yra daugybė kitų ligų, daugybė kitų patologijų, kada yra labai svarbu koreguoti gyvenseną. Tulžies pūslės akmenligė nebejotinai yra vienas iš tų susirgimų, kuris yra susijęs su nejudra ir netaisyklinga mityba. Taip pat yra svarbus kiti rizikos veiksniai, tokie kaip vyresnis amžius, moteriška lytis, antsvoris, medžiagų apykaitos sutrikimai ir taip toliau ir taip toliau. Nu, man jau liepė operuotis, nes diabetas atsirado. Jau aš labai seniai nešioju tos akmenis, jau virš 20 metų. Bet jau dabar, kaip sakant, reikėjo būtinai operuotis. Tulžies pūslės akmenligės gydymo atidėlioti neverta, ypač dešimtmečiais, kai akmenuko kelionė iš tulžies sukelia liūdnų pasekmių. Tulžies pūslės akmenligė dažniausiai jokių simptomų nesukelia ir didžioji dalis žmonių pragyvena visą gyvenimą nežinodami netgi, kad turi tulžies pūslėje akmenys. Pagrindiniai simptomai yra taip vadinamos kolikos, tai yra stiprus skausmas, kuris atsiranda dešiniam šone. Skausmas atsiranda dažniausiai po gausesnio valgio, kaip taisyklė vakare arba naktį, kai mes atsigulam į horizontalę padėtį, tada tiem akmenim lengviau yra pajudėti tulžies pūslėje, užkemša tulžies pūslės kaklelį ir tada žmogus jaučia labai stiprius skausmus, jau kviečia greitąją pagalbą. Akmenligė prasideda dėl tulžies sąstovio tulžies pūslėje, pasunkėjus tulžies nutekėjimui, dėl medžiagų apykaitos sutrikimų, tulžies pūslės ir latakų uždegimo. Dėl priežasčių tai vėlgi priklauso, kokia akmenligė. Nes tulžies pūslėje akmenys gali būti dėl cholesterolio, cholesteroliniai akmenys, yra juodi pigmentiniai akmenys ir rudi pigmentiniai akmenys, kurie susidaro dažniau tulžies latakose. Dažniausiai vis dėlto būna cholesterolio akmenys ir jie atsiranda todėl, kad cholesterolis yra vandeninė tirpus. Kraujyje jį tirpų palaiko baltymai, o tulžyje jį tirpų išlaiko tulžies rūgštys ir fosfolipidai tokios medžiagos. Turi būti tam tikras santykis tarp tų medžiagų ir jeigu cholesterolio atsiranda per daug tulžy, tai jis iškrenta į nuosėdas, formuojasi cholesterolio monohidrato kristalai, kurie vėliau sulimpa į akmenis ir formuojasi tulžies pūslės akmenligė. Kas penktas šeštas vyresnio amžiaus žmogus serga akmenligė. Dažniau skausmus ir skausmo priepolius pajunta vyresnės nei 40 metų moteris, nutukę ar linkę pilnėti žmonės. Akmenų kiekis ir dydis gali būti įvairus. Jų skaičiuojama nuo 1 iki 200, o dydis nuo 2 mm iki 10 cm. Pavojingesni yra maži akmenys. Nors žmonės vat, sako, darė man echoskopiją, akmenys maži, dar čia nėra ko operuotis. Bet kaip tik tie maži akmenys, kadangi tulžies latako dydis yra 2-3 mm ir jeigu maždaug atitiks akmens dydis, tai vat jisai gali užkišti tulžies lataką. Tai čia dar būtų pusė bėdos, kad užkišo tą latakėlį ir atšoko. Blogiau dar būtų, jeigu jis įstringa ir nebegrįžta, tada vystosi destrukciniai tulžies pūslės senelės pakitimai. Link gangrenos eina, tulžies pūslės sulaiko ir gangrenuoja, jeigu nieko nedaryt, prakiūra ir visos kitos komplikacijos. Akmenligė gali kamuoti ir mažus vaikus, taip pat nėščiąsias. Chirurgams tenka operuoti ir per 90 metų perkopusius senolius. Pasak medikų, pati akmenligė nėra tiek grėsminga, kiek pavojingos komplikacijos. Susikimšus tulžies pūsliai vystosi ūminis cholecistitas, tai yra ūminis tulžies pūslės uždegimas, kuri yra sunki uždegiminė liga.
Kitas dalykas, tulžės akmenys gali migruoti per tulžės latakus ir sukelti kasos uždegimą. Pankreatitai yra taip vadinami biliariniai pankreatitai. Dideli akmenys jie gali sukelti tulžės pūslės vėžį. Kitas dalykas, žmogus jaunineis. O tu turi šiandien akmenuką, atidėsi tą 10-20 metų. Per tą laiką turėsi širdelių problemų. Šuntuos, pavyzdžiui, koronarus, duos skystinančius vaistus. Atvažiuosit komplikacijos stadijoje su tulžies pūslė, mes operuoti negalim, kraujas skystas. Nežinom, ko labiau bijoti, ar to skysto kraujo, ar to tulžies pūslės uždegimo. Vat prasideda, jau suprantat, jau tokia visokių dalykų. Tulžies pūslės akmenligės gydymas – operacija. Dažniausiai jos reikia tuomet, kai vargina skausmai, pykinimas, nevirškina skrandis. Po pirmųjų skausmų konsultuoja chirurgas. Profilaktiškai tulžies pūslė nėra šalinama. Aišku, daliai ligonių pašalinus tulžies pūslė vystosi komplikacijos vienokios ar kitokios, kurias mes vadinam poholecistektominiu sindromu. Tai gali būti likę akmenukai tulžies latakose, tai gali vystytis latakų susiaurėjimas, yra tulžiniai viduriavimai, kiek dažniau vystosi storosios žarnos navikai po tulžies pūslės pašalinimo. Tirpdyti akmenis jau nebenaudojamas metodas, ypač atsiradus laparoskopiniai chirurgijai, kuri priskiriama dienos chirurgijai. Ligonį vieną dieną paguldo į ligoninę, padaro operaciją, jis per naktį praleidžia ligoninę, kitą dieną išrašo namo. Po 7 dienų jis jau yra darbingas. Jokio pjūvio pilve, jokių randų, kosmetinių defektų. Jeigu mes operuojam ramybės periodu, kai tulžies pūslė be uždegimo požymių, be kokių nors visokių komplikacijų, tai ką ateina, šiandien ryte išoperuojam, rytoj arba poryt važiuojam žmogus namo, savo kojam, valgo, geria ir greitai būna darbingas. Taip? Dabar, aišku, kiekviena operacija turi savo riziką, bet tai rizika, nu, iš 100 operacijų gal vienam kitam bus kažkokios tai nedidelės, dažniausiai nedidelės komplikacijos. Jeigu mes sulauksim komplikacijų stadijoje, kai jau akmenukas iškeliaus iš tulžies pūslės į latakus, arba ten kažkas prieš tai, tai jau tada komplikacijų mes turėsim iš 100 jau nebe vienetai skaičiuosim, bet jau dešimtimis. Tulžies susitvenkimas sąlygoje nejudri gyvensina, nereguliarus maitinimasis, dažnas vidurių užkietėjimas, sveika gyvensina, tinkama mityba, aktyvus gyvenimo būdas mažina tikimybę susirgti tulžies pūslės akmenlige. Be to reiktų pamiršti gausiai valgyti aštrų, rūkytą, riebų, keptą maistą, to reikia ir po operacijų. Na, aišku, reikia ir maistą prisisaugoti, viską ten jau dabar tai jau bus. Didesnė, kaip sakant, ne viską valgyti kažkiek tai. O ko atsisakysit? Aišku, čia jau žinoma yra ir aštraus maisto, ir suraus reikia tokiai ligai. Atsisakyti? Jo, taip jau. Reikės daugiau save prisižiūrėti. Tulžies pūslės akmenys matomi echoskopu, todėl medikai patarė tikrintis profilaktiškai, kad vėliau iš pusiausvyros neišmuštų tulžies pūslės akmenų sukeltas priepolis. Vaistinis preparatas meldoniumas, dar kitaip žinomas kaip mildronatas, iki šiol kelia daugybę klausimų ir neaiškumų ne tiek gydytojams, kiek sportininkams, kadangi praėjusiais metais sportininkų pasaulyje sukrėtė dopingo skandalas. Iš kitos pusės mes matome, kad kai vaistas yra pripažįstamas kaip dopingo preparatas, yra uždraudžiamas vartoti, reiškia, jis iš tikrųjų turi poveikį. Žinomas pasaulio sporto žvaigždės parklubdės skandalas dėl uždrausto preparato mildronato vartojimo tebekelia karštų diskusijų. Kas tas preparatas, kurio veiklioji medžiaga – meldonimas? Nuo 2016 metų nebeleidžiamas sportininkams vartoti dopingas ar vaistas, gelbstintis organizmą nuo išsekimo. Vaistininkai patvirtina, kad apskritai susidomėjimas šiuo preparatu ir jo veikimu smarkiai išaugo. Stebiu tokią tendenciją, kad pacientai, kurie vartojo ar pradeda vartoti šį preparatą, jie tiesiog susidomėjo, ką jie vartoja, koks veikimo mechanizmas. Net ir tie, kurie yra vartoję šį preparatą anksčiau, jau pasidomėjo, kas per vaistas, kaip veikia, kodėl veikia ir kodėl paskirta būtent jam. Aišku, pasitaiko dar ir tokių kuriozinių tiesiog situacijų, kada pacientui yra paskirtas šis preparatas,
ateina, pateikia receptą vaistinėje ir sako, duokite man dopingo. Medikai dešimtis metų skiriantis preparatą pacientams įsitikinę, kad jis buvo, yra ir bus labai reikalingas. Tai yra puikus preparatas tuo met, kuomet pritrūksta organizmas deguonies. Sveikam žmogui deguonies užtenka. Mieloronato vartoti nereikia, o kas vartoja, tai bereikalo stengiasi. Sveikiems nereikia. Tačiau, kada susidaro deguonies trūkumas dėl ligų, tai čia būtų ligonių gydymui, o kad ir sportininkų gydymui, kada žmogus pasiekia žmogiškų galimybių ribą, tada parodo, ko jis vertas. Skandalingasis preparatas sukurtas dar sovietmečiu Latvijos Respublikoje ir buvo naudojamas sovietų kariuomenėje invazijos į Afganistaną metu. Kariams padėjo išlaikyti dėmesį ir atremti stresą. Juk mieloronatas ir buvo sukurtas karių mirštančių staigia mirtimi Afganistano kalnuose po didelių fizinių krūvių gyvybių gelbėjimui. Tai tas gyvybės gelbsti ir ligoniams. Tai, kad sportininkai dalyvaujantis oficialiuose varžybose nebegali vartoti šio medikamento, pasak medikų, nenuneigia preparato vertės gydant kai kurias širdies ligas. Vadinasi, širdelė gauna daugiau deguonies, maisto medžiagų. Širdelė gauna galimybę daugiau dirbti, didesnį darbą padaro, darbingumas pagerėja, daugiau kraujo išmetama į gyslas kraujo. Ir aišku, kad raumenys gauna daugiau ir deguonies, ir maisto medžiagų gali žymiai ilgiau dirbti. Veiklioji medžiaga meldonis turi tonizuojamąjį poveikį, todėl organizmas pripranta išlaikyti krūvius ir atstatyti energetinius resursus. Juk pagrindinė energijos gamyba žmogaus organizme vyksta iš riebalų, iš riebalinių rūgščių. Kiekvienas energetikas žino, kad intensyviam degimui reikia daug deguonės. Tai vat ligos ir neleidžia tam deguoniai pasiekti ląstelių. Dėl susiaurėjusių kraujagyslių, dėl plaučių, taip, dėl blogo ritmo. Nu, jeigu blogai, teka kraujas ir dar per susiaurėjusias kraujagyslės. Tai kur gauti deguonės? Tai vat tas iešmininkas mieloronatas perjungia medžiagų apykaitą visai kita kryptimi. Ir kiek jau to deguonės yra, tiek jau pasidaro gana, nes žymiai ekonomiškiau pradeda tas deguonės naudotis tik tiek, kad iš gliukozės. O energijos gamybai iš gliukozės, palyginus su energijos gamyba iš riebalų, reikia 50%, tai yra pusė deguonės mažiau. Tai visai kitas, reiškia, našumas energetinis gaunas. Taip, jis kai kuriais tais atvejais, ypač ištvermės sporto šakose, truputį padeda. Ir ne tik sporto šakose padeda, jeigu pas jūs yra širdies nepakankamumas ar išeminė liga, pagerėja tolerancija fizinį krūvį. Nu ko sportikams reikia? Aišku, jie būna nuvargę. Daugelį metų preparatas buvo vartojamas norint apsaugoti savo organizmą nuo per didelio fizinio krūvio. Dabar sportininkams turės ieškoti kitų būdų, kaip įgauti daugiau fizinės ištvermės. Medikai sako, kad preparatas gali kenkti tik, kai naudojamas nesaikingai. Mieloronatas, kaip ir visi vaistai, turi savo ir kontraindikacijas, pašalinius poveikius. Pavyzdžiui, ir tachikardija padidina. Gal ne tiek stipriai, bet sportininkams tas nėra labai gerai. Tada širdelė ne taip optimaliai dirba gerai, efektyviai. Dar gali išaukti nedėžėjimus odos, tokios dispepsinius požymius gali išaukti ir panašiai. Taip, kad vaistas yra vaistas, jis turi būti skiriamas tada, kada yra reikalinga. Pažiūrėkime, kas yra dopingas. Pagalvau. Sam pasaulį priimta apibūdinimą, tai yra stimuliuojantis preparatas, kuris išsekina gyvybinės jėgas ir gali po to sukelti pašalinius veikimus. Kitaip sakant, nuvaro žmogų. Tai vat šitos antrosios dalies ir neturi mieloronatas. Jam jisai neišsekina. Jis visiškai kitaip veikia, negu veikia tie žinomi dopingai. Bet problema, va ta norma pagauti, kur kiekvienam žmogui gali būti skirtinga, jau yra sunku. Tai geriau nepiknaudžiau. Pasak medikų, veikimo mechanizmas jį padaro išskirtiniu. Paimkim paprastą dalyką. Širdies veiklos stimuliatorių. Stimuliuoja, mesgi jų neatsisakėm. Pažiūrėkim, nusilpo. Žmogus
nusilpo jo širdelė, širdies nepakankamumas. Kas nenorėtų jos sustiprinti? Visi nori sustiprinti. Tai ir galima būti nepatenkintų tuo, kas tau ištiesė ranką ir nepakenkdamas. Gana seniai sukurtas preparatas 2016 metais buvo įvardintas kaip dopingas sporto pasaulio žmonėms. Tuo pagrindu, kad jis tam tikrą anabolinį poveikį turi, nutarė jį įtraukti į dopingo sąrašą. Buvo šioks toks ir politinis atspalvis to dalyko, visgi būtent va štai ta postsovietinės sistemos tie sportininkai vis tik tai masiškai šį preparatą vartojo. Na, galbūt ten amerikiečiai, ar anglai, galbūt kažką panašaus savo ruoštų turi. Tai dabar ten toliau nutarė atsitraukti į trupučiuką, nutarė, kad va štai tik tai kitokios koncentracijos, ten iki 1 mg. Jeigu ta koncentracija neviršė, tai nefiksuoti. Ta toliau aišku, neaišku buvo, kiek jis laikosi, labai svarbus dalykas čia yra. Tu šiandieną pavartojai, po kiek laiko jis išsiplauna iš organizmo, tai yra medžiagos, kurios labai greitai per kelias dienas iš organizmo išsivalo, o yra medžiagos, kurios kelis mėnesius ten būna ar dar ilgiau. Ir todėl čia tos istorijos vienus diskvalifikuoja, kitus paskui jau ten, reiškia, kiek tai sušvelnina jiem tą diskvalifikacijos terminą. Tos Jefimovos pavyzdys yra labai pamokantis, taip sakant, kada vis tik tai leido jai prieš pat olimpinės žaidynės dalyvauti Rio de Janeire. Taigi, žodžiu, matysim, kaip čia kas toliau bus. O dopingo kontrolė pasaulyje tampa vis griežtesnė. Atsiranda nauja aparatūra. Ir čia va dabar kaip 8 metų terminas galiojo, dabar jau tą terminą pratėsi iki 10 metų. Jeigu tu pavartojai, tai po 10 metų gali tavo mėginius iš naujo tirti, atsiras nauja aparatūra, jeigu dabar nemato kokios nors medžiagos veiklios, tai atsiras nauja aparatūra po kiekos metų ir vėl aptiks ir gali diskvalifikuoti. Ir dabar tas procesas aktyvus yra ir 8 metų olimpinių žaidynių. Pekino olimpinių žaidynių, reiškia, laimėtojus, nugalėtojus diskvalifikuoja ir Londono olimpinių žaidynių. Na, o ne sportininkams, o pacientams tai įspėjimas, kad medikamento dozėmis eksperimentuoti pavojinga. Jį būtina vartoti griežtai laikantis gydytojų ar vaistininkų nurodymų. Naujajame savaitinio žurnalo Ji numeryje įdomus interviu, kelionių įspūdžiai, naudingi grožio ir sveikatos patarimai. Susidomėjau sveika gyvensina ne tik tai dėl noro gerai jaustis, bet ir žinoma gerai atrodyti. Juk daugelis moterų atėjus menopauzei numoja ranką į tai, ką jos valgo, kaip gyvena, kaip atrodo, priauga svorio ir puola į depresiją. Sako Subalansuoto maisto akademijos pirmas šaukštas įkūrėja Rita Šilenskienė. Žurnalo skaitytojams ji pažėrė daug naudingų patarimų. Sveikatingumo specialistai teigia, kad grūdinimasis nenutrūkstamas procesas. Žiemą taip pat reikia didinti organizmo atsparumą. Kokias pramogas rinktis ir kaip apsisaugoti nuo peršalimo sportuojant griname ore. Mokslininkų nustatyta, kad pastaruosius 20 metus stipriai daugėja alergiškų vaikų. Dažniausia šio negalavimo forma – maisto alergija. Kokie produktai ją sukelia? Ar viską žinome apie šią paslaptingą ligą? Šiandieną rubrikoje Verta žinoti kalbėsimės aktualia ir labai opia pacientam problema, kodėl egzistuoja tokios didelės eilės pas gydytojų specialistus. Noriu priminti, kad pacientai turi teisę pasirinkti gydymo įstaigą ir atvykti konsultacijai, turėdami užpildytą šeimos gydytojo siuntimą kartu su konsultacijai šeimos gydytojo nuomonė reikalingais tyrimais. Iš tiesų, Lietuvoje pacientų teisės yra įstatymiškai labai aukštai iškeltos. Ir vien šitų teisių žinojimas ir teisingas naudojimasis jomis atneša daug žmogui pozityvo. Ta prasme, kad jis žino, kaip elgtis, kaip ko tikėtis ir ko nesitikėti iš gydymo įstaigos ir gydytojo. Akreditavimo tarnyboje yra įsteigtas skyrius ginantis ir besirūpinantis pacientų teisėmis. Todėl iš tiesų visa informacija apie pažeidimus, apie blogybę suplaukė į mūsų tarnybą. Pastaruoju metu mes matėme ir viešinome tokias situacijas, kurios anksčiau lyg ir nebuvo linkę vizualizuotis, kaip pavyzdžiui, gydymo įstaiga nusprendžia pati, kad pacientas negalėtų ir neturėtų pats registruotis konsultacijai pas specialistus. O už jį tai turėtų padaryti jo šeimos gydytoja. Tai mes čia labai aiškiai savo kontrolės išvadose tiek įstaigai, tiek pacientams pasakome, kad pacientas Lietuvoje turi teisę rinktis ir gydytoją, ir gydymo įstaigą.
Ir jeigu jis nori, jis ir pats registruojasi į būtent į tą įstaigą ir pas tą gydytoją, pas kurį jis nori. Aukštai iškeltas ir pacientų sveikatos būklės konfidencialumas. Jeigu žmogus nenori, kad apie jo sveikatą žinotų kiti asmenys, tai tiek gydytojas, tiek įstaiga šito turėtų ir laikytis. Nebent pacientas pasirašo savo valios pareiškime, kad jis suteikia tokią teisę konkrečiam asmeniui. Tokiu atveju jo gydytojai gali teikti informaciją. Mes nustatėm ir tokius pažeidimus, kad prieš paciento valią buvo teikiama informacija tretiesiems asmenims. Turėjom ir tokį atvejį visai neseniai, kai gydymo įstaiga nusprendė, kad pacientas per dažnai lankosi ir per daug jam suteikiama konsultacinių paslaugų. Gydymo įstaiga surengė konsiliumą ir jo išvada buvo, kad konkretaus to paciento daugiau jinai nebepriimsianti ir nekonsultuojasianti. Pacientas kreipėsi į mus ir mūsų taipogi kontrolės išvada tokia, kad tai yra pacientų teisės pažeidimas akivaizdus ir kad negali gydymo įstaiga riboti paciento galimybės konsultuotis, jeigu jis mano, kad jam reikalinga arba būtina ta konsultacija. Aš noriu priminti ir tai, kad tam pačiam įstatyme yra nustatyta ir pacientų pareigos. Pacientų pareigos – pagerbiai elgtis su gydytoju. Paciento pareiga – klausyti gydytojo paskyrimų, nustatyto režimo ir panašių dalykų. Tai jeigu kyla abejonių, ar tas konkretus gydytojas teisingai gydė ar tyrė, tai dar vieną primenu paciento teisę, kad jis turi teisę į antrą nuomonę. Kitaip tariant, gali registruotis, prašyti atatinkamo specialisto konsultacijos, kuris ar patvirtintų, ar atmestų to pirmo gydytojo nuomonę. Turime ir tokių unikalių atvejų, kada iš tiesų mes pastaruoju metu fiksavome grubius pacientų teisės pažeidimus, kur jau iš tiesų gydytojams yra taikomos pačios didžiausios sankcijos licenzijos naikinimas arba licenzijos stabdymas. Tuomet, kai buvo nustatyta, kad gydytojas savo pareigas išnaudojo ne paciento labui, o savam pasipelnimui, tai yra iš tiesų kvalifikuojamas kaip grubus paciento teisų pažeidimas. Kitas atvejis, kada buvo aiškiai įrodyta, kad šeimos gydytoja nenustatinėjo diagnozų, bet tiesiog pardavinėjo nedarbingumo pažymėjimus. Tai tokia veikla irgi kvalifikuojama kaip grubus pacientų teisų pažeidimas ir tokie gydytojai taipogi buvo panaikinta licencija. Turėjom atvejį, kada medikė teikė paslaugas neblaivame stovyje. Tai vėlgi sankcionavo irgi pačią aukščiausią sankciją – licencijos naikinimą. Yra daug cukrinio diabeto medikamentinio gydymo galimybių. Tačiau nesilaikant mitybos rekomendacijų, joks gydymas negali būti visavertis. Sergant diabetu nereikalinga kažkokia speciali mityba. Tiesiog žmonės turi maitintis subalansuotai, kad nesusirgtų. Gauti tiesiog makro ir mikro elementų. Pirmo tipo cukrinio diabeto sergantiems privalo jie skaičiuoti angliavandenių kiekį, atsižvelgdami kiek suvalgo jų, ir derinti insulino kiekį bei fizinį krūvį. Kai tuo tarpo antro tipo sergantiesiems diabetu, angliavandenių kiekis nėra labai svarbus, yra daugiau svarbu, kaip minėjo, kad tai yra tos problemos trys viršsvaris, padidėjęs kraujo spaudimas, lipio ir cholesterolio kiekis, ir tik tai trečioje vietoje glikemija, ir pirmas tikslas yra sureguliuoti svorį, ir jiems skaičiuoti angliavandenio ar kalorijų yra pakankamai sunku, todėl kad tai dažniausiai būna vyresnio amžiaus žmonės, dėl to jiems yra rekomenduojama delno metodas, kada kiekvieno valgių metu pagal savo delną galima pasirinkti tinkamą maisto kiekį. Kai turėjau 42 metus, kiekvienais metais važiuodavau į Santariškių klinikas daryti tyrimus ir vienais metais vienu žodžiu surado tą cukrų. Reiškia, jis buvo kažkur tai apie 8. Be kalbų iš karto buvo išrašytas insulinas. Kažkur tai 8 metus aš maitinausi taip, kaip ir buvau įpratęs. Mėsą su duona, daržovių netaug, pavalgau, norisi užsigerti. Aišku, savijauta buvo prastoka. Išsivirdavau makaronų, makaronas skanu yra. Va. Nusipirdavau dešrelių ar tokių sardelkių. Daržovių ne, paimdavau pomidorų padažo. Saldumas, va, suvalgai,
Po kiek laiko pasimatoji tą cukrų, insulinas didelis, cukrus didelis, pietum sribos su kokio vištien ar su kokio mėsos sultiniu, daržovė mažai, duonos, nevalgysi duonos, nejausi sotumo. Vienu žodžiu, storėjau ir tunkau. Tačiau, kai nuotraukoje save pamatydavo, būdavo taip ypatingai paplūdimiai labai, taip nelabai smagu. Viena turbūt iš dažniausio klaidų, tai kada yra bandoma drastiškai keisti mitybą ir drastiškai sumažinamas yra kalorijų kiekis paroje. Jie bando numesti savo svorį per labai trumpą laiką, o tai nėra gerai. Tada gaunas apsivalgymo periodai, galvojama, kad sultis yra sveikas maisto produktas, pradedama gerti sultis, vietoj cukrus pradedama naudoti medus arba sintetiniai saldikliai, kurie nėra geras pakaitalas cukrui. Taip pat labai dažnai daromas tokios klaidos, kaip kad bandoma labai agresyviai sumažinti angliavandenių kiekį maiste, ypatingai visi sergantiems pirmo tipo cukrinį diabetą, tas nėra tinkamas variantas. Išgirdus žodį diabetas, pagrindinės rekomendacijos – vengti saldumynų ir rafinuotų produktų. Tačiau šiandien kepsime keksiukus iš daržovių, tai yra iš batato, iš saldžiosios bulvės. Ir jie bus saldus, tačiau galima juos valgyti bus be jokio sąžinės graužimo. Šiaip nuo diabeto niekas nemiršta, miršta nuo komplikacijų. Ir visgi reikėtų keisti ir gyvenimo būdą, ir mąstysiną, ir ypatingai mitybą. Ypatingai mitybą. Nepakeitus rezultato nebus. Iš vakaro pasimerkė kropas. Grikius arba perlinės kropas. Jos per naktį išbrinksta. Ir ryte aš jas tik pašildau. Jokios druskos, jokių prieskonių, jokių dešryčių. Įsidedu nedidelį kiekį, valgau lietai, mastau teigiamai, pasisotinu labai greitai. Atrodo keistai, bet taip yra. Pietum įsivirdu kokios, sakykime, daržovių sriubos. Jokio antro. Pavalgai sriubą, sriubą kai valgau, valgų su duona. Sotumą pajuntų. Ir kam tas antras? Arba tas trečias? Valandą ketvirtą suvalgo kokį obolį. Nedidelį. O vakare, sakykime, vakarienį, nu, jeigu kokią penktą arba šeštą, nedidelį kiekį kokių kropų įsiverdu. Ir to užtenka. Mastau teigiamai. Fiziškai aktyvus esu. Pilosiu šaltų vandenį. Lankau baseiną. Plaukų po kilometrų. Darau tibeto pratimus žiemą, vasarą bėgioju, na, dar truputėlį vaslydės, kai leidžia galimybės. Sergant cukriniu diabetu pagrindinis yra principas, tai yra mitybos režimas. Žmogus per parą turėtų gauti netgi iki 500 nekrakmolingų daržovių. Ir pusę lėkštės turi sudaryti daržovės, ketvirtis lėkštės baltyminio maisto, tai yra mėsa, žuvis, sūris. Ir dar ketvirtis krakmolingo maisto produktai, kaip bulvės, kruopos, duona. Norint būti sveikiems, būtina visiems valgyti kuo daugiau maistinių skaidulų. Baltus miltus keisime avižomis arba pilno grūdo avižų miltais, avižų sėlenomis. Saldžioji bulvė taip pat turi labai daug skaidulų. Na ir dar vienas natūralus skaidulų šaltinis – tai yra džiavinti abrikosai. Tačiau jie turi būti natūralūs ir pamirkyti. Kadangi saldžioji bulvė turi labai daug karotenoidų, mums reikalingas natūralus kokoso aliejus, kad organizme susidarytų vitaminas A. Visi produktai, kurie bus panaudoti šiandien saldiesiems keksiukams, tobulai tinka žmonėms sergantiems diabetu. Tai yra skaidulų ir vitaminų šaltinis. Tiek saldžiosios bulvės, tiek apelsinai, tiek uogos, žiemos metu jos gali būti šaldytos, tiek cinamonas, kuris reguliuoja cukraus kiekį kraujyje. Mums reikalingi bus 4 M dydžio kiaušinukai, kepimo milteliai arba soda gesinta karštu vandeniu, antioksidantas ciberžolė, cinamonas, kuris reguliuoja cukraus kiekį kraujyje, avižų sėlenos,
ir avižos arba pilno grūdo avižiniai miltai. Na ką, pasigaminom apelsinius miltus, jeigu turi cinamono lazdelę, taip pat galite įdėti ir susimalti kartu. Bus daug naudingiau. Suplakame visus ingredientus iki tarkuotų bulvių masės ir sumaišome su sausais produktais. Belieka šitą vitaminų ir skaidulų šaltinį sumaišyti ir išdėlioti į formeles. Galite į šitą masę įmaišyti ne tik tai uogas, bet ir obuolių kubelius, ar netgi čia tiks moliūgas. Sergant diabetu, rekomenduočiau nevartoti dviejų vaisių, tai yra vynogių ir bananų, nes tai yra labai didelis cukraus šaltinis. Saldžioji bulvė laikoma pasaulyje vienu sveikiausių produktų dėl sukauptų maistinių medžiagų ir žinoma žemo glikeminio indekso. Sergant diabetu, rekomenduojama valgyti kuo žemesnio glikeminio indekso produktus. Keksiukus galima pabarstyti kokosų drožlėmis arba sezamo sėklomis. Mūsų šeima labai mėgsta šitą daržovę. Pietums ją kepame su česnaku orkaitėje ir valgome su lobele, nes lobelėje yra labai daug maistinių skaidulų. Na, kaip matote, šiandien turim saldžius keksiukus, kurie sumažins potraukį saldumynams. Taigi skanaus, mėlėjai! Iki kitų susitikimų, mėly žiūrovai, tikimės, kad mūsų laida jums suteikė vertingos informacijos. Ir atsisveikinu taip, kaip atsisveikinu su kiekvienu savo pacientu. Ir visiems sakau, būkite sveiki. Maisto papildai Herbas Stress tai augalinių ekstraktų ir vitaminų kompleksai nervų sistemai. Imuninės sistemos dvikova su bakterijomis ir virusais vyksta kiekvieną dieną, tačiau dažniausiai tos dvikovos rezultatų mes nepastebime, nes mūsų organizmas sugeba mus apsaugoti nuo ligų. Nepaisant idealios mūsų imuninės sistemos, joje kartais atsiranda spragų, kurios paguldo žmogų į ligos patalą. Dažniausiai ligas sukelia tie virusai, kurie yra taip vadinami virulentiški virusai, tai yra tie, kurie turi stiprų tokį imuninę sąveiką, kada imunitetas ne visada turi būti, ne visada yra pasiruošęs tam. Šiaip nepaslaptis, kad mes kasdien susiduriam su infekcijom. Kasdien. Ar vasarą, ar žiemą, bet ne kasdien sergam. Tai ir yra mūsų imunitetas. Ta prasme, tai jeigu mes jo visiškai neturėtume, tai žmogus turbūt neišgyventų nei mėnesio. Pastarųjų dienų apgultis šalies vaistinėse rodo, kad virusai ima viršų, o daugelio imuninė sistema yra nusilpusi ir nesugeba atlikti savo gynybinių funkcijų. Saugusi dažniausiai serga lėtinėm lygom, ne ūminėm, o dažniausiai tai būna lėtinės lygos, ypatingai dažnas šiuo metu tai yra įvairūs autoimuniniai susirgimai, kurie jau rodo, kad imuninė sistema dirba visiškai neteisingai, žudo patys savo audinius, tai yra įvairūs autoimuniniai skydliaukės susirgimai, kepenų autoimuninės lygos, plaučių ir taip toliau, jų ir tikrai šiuo metu labai daug. Taip pat yra onkologiniai susirgimai, kurie jau nurodo į ilgalaikį imuninės sistemos pažeidimą. Mes tiesiog nemokam tinkamai apsisaugoti nuo tų virusų, kurie cirkuliuoja, pavyzdžiui, visuomenė. Tai visų pirma dalykas, tai yra vengti susibūrimo vietų, plauti rankas, grūdinti organizmą vasarą, kai tam leidžia oro sąlygos, vėdinti patalpas, būti grynam ore, reguliariai maitintis. Tačiau šiuolaikinėje visuomenėje gyventi steriliai ar griežtai pagal sveikos gyvensenos taisyklės nėra taip paprasta. Todėl patys medikai pripažįsta, kad norint atitolinti kai kurias ligas, kartais reikia pastimuliuoti imunitetą. Naujai rinkoje atsiradęs maisto papildas Ambio imuniniai sistemai sukurtas palaikyti normalią imuninės sistemos veiklą. Jis sudaro trys medžiagos, tai yra beta-gliukanai, kurie gaunami iš natūraliai iš avižų. Tai yra medžiaga, kuri stiprina imuninę sistemą. Taip pat eina rutinas, kuris stiprina kraujagyslių sieneles ir taip apsaugo nuo žalingo aplinkos poveikio. Ir C vitaminas stiprina imuninę sistemą. Šitas derinys yra vienoje kapsulėje, kurių užtenka pakuotės, užtenka vieną mėnesį. Beta-gliukanais, kurie išskiria šį maisto papildą iš kitų, mokslininkai susidomėjo tik antrojoje 20 amžiaus pusėje. Tačiau vis dažnėjantys klinikiniai tyrimai tik patvirtina teigiamą jų įtaką žmogaus organizmui. Maisto papilde Ambio imuniniai sistemai esantys beta-gliukanai išskirti iš avižų. Specialistai akcentuoja, kad avižos nealergizuoja, todėl šis preparatas tinkamas net tiems, kurie dėl alergijų negali vartoti kitų žolinių preparatų. Beta-gliukanai tai polisacharidai,
Tai yra randamos medžiagos įvairiuose augaluose, tarp jų ir avižose. Avižose beta-gliukanai skiriasi tuo, kad jie yra tirpus, dėl to geriau jie pasisavinami. Dėl pakankamai didelio beta-gliukano kiekio būtent šitame preparate yra daug didesnė tikimybė apsaugoti save ir savo šeimą nuo peršalimo ligų pavojaus. Tačiau reikia pažymėti ir tai, kad beta-gliukanai dabar jau po ilgų tyrinėjimų buvo atrasti ir kiti poveikiai. Ypač geras poveikis yra imuninė sistema, kadangi beta-gliukanai kaip imunomoduliatoriai, jie stimuliuoja ne tik T limfocitų, B limfocitų funkcijas, tai ląstelės, kurios kovoja prieš mikroorganizmus. Taip pat stimuliuoja ir makrofagus, kurie yra kaip pirmoji grandis, puolančioji grandis, kai mikroorganizmai patenka į organizmą. Kalbant apie stiprią imuninę sistemą, itin svarbu paminėti, kad naujausių tyrimų duomenimis beta-gliukanai turi teigiamos įtakos net ir onkologiniams ligoniams. Beta-gliukanų poveikis imunitetui labai yra svarbus ir netgi kai kurių vėžinių ligų gydymui jau beta-gliukanas, vienas iš beta-gliukanų junginių, lentinano pavidalu, pavyzdžiui, yra Japonijoje aprobuotas kaip gydant vėžį sistemiškai kartu su kitais vaistais, siekiant sustimuliuoti imunitetą ir tuo būdu kova su vėžinėmis ląstelėmis. Pasak farmakologo, taip pat pastebėta, kad vartojant beta-gliukanus gali sumažėti gliukozės koncentracija kraujyje, o tai yra labai svarbu diabetiniams ligoniams. Beta-gliukanai taip pat yra pripažinti kaip medžiagos, kurios stimuliuoja žaizdų gydymą. Ypač po operacijų, po, sakykime, spindulinės terapijos. Ir net jeigu prieš tokias procedūras naudojami beta-gliukanai, jie sumažina pažaidą sveikų ląstelių. Daugybė mokslinių tyrimų tą patvirtino ir beta-gliukanai vis plačiau vartojami kaip adjuvantinė priemonė, kovojant su įvairiais susirgymais. Maisto papildą Ambio imuniniai sistemai medikai rekomenduoja vartoti padidėjus peršalimo ligų susirgymo rizikai ar norint aktyvinti imuninę sistemą ir apsaugoti organizmą nuo kitų ligų. Tačiau specialistai pripažįsta, kad turtinga preparato sudėtis naudinga net ir susirgus. Jeigu jau yra susirgymai, jeigu tarkim jau yra reikia atsistatyti reabilituoti organizmą po peršalimų, po ligų, po antibiotikų kurso, šitas labai puikiai tinka. Siekiantiems suformuoti stiprų imunitetą patariama kuo daugiau būti gryname ore, padidinti fizinį aktyvumą, pasirūpinti pilnavertę mitybą, o taip pat aprūpinti organizmą trūkstamais vitaminais ir mineralinėmis medžiagomis. Taip pat medikai patarė nepamiršti vartoti kuo daugiau skysčių, nes jie iš organizmo išplauna įvairius toksinus ir leidžia ląstelėms atsinaujinti. Ko gero šitas pavasario pabaiga ir vasaros pradžia yra labiausiai stresogeninė. Tai yra stresas sukelianti nuo laiko laikas. Pats labiausiai. Visiems. Ir pervargimas po žiemos ir vasaros lūkesčiai. O ypatingai tiem, kurie baigia tam tikrą gyvenimo etapą, abiturientai, studentai, tie, kurie ruošiasi stoti. Tai, žodžiu, ir vis, kaip jūs visiškai teisingai paminėjot, šeimos nariai visi, visa ta aplinka patiria didžiausią patį stresą. Ir atrodo, jau tai būtų gera, gamta bunda, viskas gražu, šviesu, o stresai yra nerealūs. Galima nusižengti įvairiom gyvenimo taisyklėm, kažkuo tai papiknaudžiauti, kažką tai sau leis daugiau. Bet nervai, nervinė įtampa, pastovi nervinė įtampa, vadinama lėtiniu stresu, tai yra pats pavojingiausias sveikatai faktorius. Ir jeigu yra genetinis pagrindas netoks stiprus, tai stresai bet ką gali išmušti iš rikiuotės ir sukelti pačias įvairiausias ligas. Ir onkologinės ligas. Imuniteto slopinimo mechanizmas įsijungia. Ir kraujagyslinės ligas. Ir uždegimai galų gale suaktyvėja streso poveikyje. Stresas yra labiausiai žudantis veiksnys. Daug pacientų yra priklausomų nuo įvairių raminančių vaistų cheminių. O tie visi cheminiai raminantys vaistai, turi tokią priklausomybių riziką. Ir yra net, reiškia, ribojamas vartojimas 2 savaites, 2 mėnesius, o žmonės naudoja po 2 metus, po 10 metų. Ir yra visiškai priklausomi ir jie negali be šitų vaistų. Tada reikia didinti dozę.
Tada tie vaistai nebepadeda, reikia pridėti kitą vaistą. Ir kaip jūs teisingai pastebėjot, išauga milžiniška problema. Milžiniška priklausomybė nuo cheminių vaistų kovai su stresu. Ir tai sukelia dar didesnį stresą. Užburtas ratas. Ir čia, žinoma, šių dienų 21 amžiaus medicinos viena iš didžiausių problemų. Žinoma, yra po fizinių priemonių, po meditacijų, po kvepavimo mankštos, po fizinio aktyvumo. Kalbos nėra, kad stengiamės rekomenduoti ir patys rekomenduojam daug metų augalinius preparatus. Būtinai, augalinius preparatus. Žolinius vaistus, tai yra tūkstantmečių patikrintami ir vakarų, ir rytų medicinoje. Ta fitoterapija yra plačiausiai naudojama ir jinai yra pakankamai efektyvi. O kitas dalykas, kad jinai neturi tokių šalutinių efektų. Pripratimo, cheminio pripratimo, nesuderinamumo, žalingo poveikio. Tai kalbos nėra, kad tai yra pasirinkimo preparatai. Džiaugiamės, kad rinkoje atsirado naujas maisto papildas Herbastres miegam nakčiai. Tai standartizuotų augalinių ekstraktų ir biologiškai aktyvių medžiagų derinys greitam užmigimui ir ramiam miegui. Dvigubas veikimas – ramina bei gerina miego kokybę. Herbastres miegam kapsulių sudėtyje nakčiai yra 5 hidroksitriptofanas, tai būtų amino rūgštis, kuri aprūpina organizmą serotoninu ir melatoninu. Paprastojo apinio spurgų sausasis ekstraktas, vaistinio valerijono šaknų sausasis ekstraktas bei vitaminas B6 ir svarbiausia medžiaga yra melatoninas. Išsamiau apie melatoniną. Jis padeda užmigti, padeda reguliuoti miego budravimo ciklą, padeda mažinti laiko juostų skirtumo pajautimą, bei palaiko sveiką kokybišką miegą. Vienoje kapsulėje yra net 1 mg melatonino. Dėl unikalios sudėties Herbastres miegam efektyviai nuramina prieš miegą, padeda greitai užmigti ir kokybiškai išmiegoti visą naktį. Taigi maisto papildą Herbastres miegam rekomenduoju patirintiems stresą ir nerimą, kam reikia prieš miegą nusiraminti. Sunkiai užmiegantiems, prabundantiems naktį dėl streso, per anksti nubundantiems, keliaujantiems ir sunkiai užmiegantiems dėl laiko juostų pasikeitimo. Daug dirbantiems, įtemptai besimokantiems, pervargusiems. Rekomenduojama vartoti 1 kapsulę 30 minučių prieš einant miegoti. Taigi visiems ramaus miego. Ir dar primenu, labai svarbu sveika subalansuota mityba bei sveikas gyvenimo būdas. O aš jau dirbu daug metų ir kažkaip tai nelabai matau to mūsų visuomenės sąmoningėjimo. Jeigu mes pažiūrėsime į tam tikrus statistinius duomenis, tai turbūt pamatysime, kad žmonės suvalgo vis daugiau ir išgeria alkoholio vis daugiau. Specialistai įspėja, kad atsainus požiūris į mitybą ar alkoholio vartojimą dažnai išprovokuoja tik iš pirmo žvilgsnio nerimtus sveikatos sutrikimus, kurie gali peraugti į ūmines būklės ar net baigtis reanimacijoje. Didėjant gyvenimo tempui, vis daugiau suvartojama taip vadinamo greito maisto, kuris yra gana riebus ir dažnai persaldintas. Todėl vis dažniau virškinimo problemų ar net apsinuodijimų kyla dėl netinkamo maisto vartojimo, kurį lydi pykinimas, vėmimas, pilvo skausmai ir viduriavimas. Jeigu skausmas ar tie kiti simptomai atsiranda po valgio, reiškia, turbūt tai yra virškinimo sistemos sutrikimas. Ir reikia kreiptis, turbūt pradžioje tik tai šeimos daktarą, o šeimos gydytojas turi nuspręsti, koksgi specialistas toliau šitą pacientą stebės, koks specialistas ir kokius tyrimus jam reikia atlikti ir kaip jis bus gydomas ir toliau kontroliuoti to gydymo kaip ir sėkmę. Įtarus apsinuodijimą maistu patariama gerti kuo daugiau vandens ir vartoti greito vaikimo simptominę priemonę aktyvuotą anglį, taip vadinamą sorbentą, kurį rekomenduojama turėti kiekvienoje namų vaistinėlėje. Aktyvinta anglis arba aktyvintos anglis, jos turi didžiulį atsorbuojamą, sugeriamą paviršių ir jas išgėrus, jos atsorbuoja savo paviršiumi ir savo turiu įvairias medžiagas ir kas mums svarbus yra nuodus. Tai pavyzdžiui, gal mes ne visi žinom, bet dujokaukėse esanti medžiaga, kuri sugeria tos nuodus įvairias dujas ir naudota jau nuo pirmojo pasaulinio karo, tai yra
aktyvinta anglis arba aktyvintos anglis. Tai aktyvinta anglis yra pirmos pagalbos priemonė apsinuodijus. Granuliuota porėtoje aktyvinta anglis Sorbex. Nuo paprastosios aktyvosios anglies skiriasi tuo, kad ji yra gaminama iš smulkiai disperguoto anglies miltelių, kurie veikia stipriau ir ilgiau, nes turi didesnį adsorbcinį paviršių. Netepa drabužių, rankų, nepajuoduoja burna. Taigi visada yra patogu turėti su savimi. Sorbex kapsulės atitinka visus naujausius adsorbentų reikalavimus. Tai didelį adsorbcinį efektyvumą, greitą poveikį, saugų ir patogų vartojimą. Jei sergate chroninėmis ligomis, ko gero žinote, kad jūsų organizme nuolat kaupiasi toksinai, kurių nusilpęs organizmas nespėja pašalinti. Būtent aktyvuota anglis gali padėti kovoti ir su toksinais bei nuodais. Pagrindinė indikacija yra apsinuodimo ir tai yra pats pagrindinis vaistas. Jau labiau, kad aktyvintos anglės, aktyvintų anglių poveikis yra universalus. Praktiškai jinai gali būti naudojama apsinuodijus bet kuriais vaistais, kurie čia, pavyzdžiui, stovi vaistinėje lentynos. Sorbex rekomenduojama vartoti užvalgius nekokybiško maisto, esant netinkamoms aplinkos ekologinėms sąlygoms, kelionių metu, įskaitant valgymo įpročių ir klimato zonos pasikeitimą. Sorbex turėtų būti kiekvienoje vaistinėlėje, o ypač švenčių ir kelionių metu. Rekomenduojama paros dozė yra nuo 1-3 kapsulių. Turi būti vartojama nuo 1-1.5 valandos prieš arba po valgio. Efektyviai veikia 36-48 valandas po nurijimo ir yra pilnai pasišalina iš organizmo natūraliu keliu. Mažomis dozėmis aktyvinta anglis, pavyzdžiui, skiriama vidurių pūtimui mažinti, nes jinai atsorbuoja ne tik tai kietas medžiagas, bet atsorbuoja ir dujas. Tačiau specialistai įspėja, kad pastebėjus pasikartojančius sutrikusio virškinimo požymius, būtina pasirodyti gydytojui. Taigi ypač tai yra naujas simptomas, tai yra anksčiau nebuvęs. Tai aš manyčiau, kad po tokių vat, greitų priemonių, simptominių priemonių, reiškia, net jeigu tai ir susitvarko, reikėtų vis tiek konsultuoti su gydytoju. Aktyviąją anglį saugu vartoti ir suaugusiems, ir vaikams.